čia bus rimta. Jei nuoširdžiai, tai maniau, kad viskas. Baigėsi mano keltas ir teks laukti rytojaus. Atvažiavau po 8, gal 15-20, o sakė, keltas išplaukė tarp 9 ir 10. Tai gavau realiai paskutinis bilietus. Ta prasme, motoroleriai jau seniai neįleidžiami. Tai va, aš pats ant galiuko. Čianais vartai užsidaro. Crazy. Kosmosas. Tai dabar tik tai jis gali dar gauti bilietus keli žmonės. Paskutiniai pėstieji be jokios transporto priemonės įleidžiami. Ir viskas. Žiauru. Net nepraeina pro mano tašes, bet iš tiesų nėra net kur stumti jau dviračio. Wow. Čia jau Hebra kovoja, tai iš tiesų man padėjo keli vyrukai, policininkai. Pamatė mano situaciją, okay, tačiau padėsim tau suderinti bilietuką, bet čia tai jau žiauru. O bilietus pardavinėjo nuo 7 ryto. O čia tai jau žmonės kovoja dėl vietos. Taip, tiesa, kosmosas. Žiauru. Šiaip geriau būtų pastovėti man prie to dviratuko, nes dar šiandien Hebra su dėžėm maišais laksto, tai man nudaušį. Tai būtų gerai išlaukti, kol pilnai vartai užsidarys, tada žinos, kad nieks nebevaikšto. Eik tu sau čianais. Tikrai nesitikėjau tokio anšlago. Turintam nį, kad beveik kas dieną po vieną keltą išplaukė, bet vis tiek. O, veiksmas pradėjo vykti. Avį įnešė. Tipo, čia ta viskai, kur išstovės prie mano dviratuko. Gal atsinešė kažkur kitur. Crazy čia. Kaip pabėgėliai. Jo, kelia vartus. Nors ne, jie ten turbūt padės prie vartų, tai bus vietos. Kas čia vyksta? Crazy. Va. Kažkaip nenori eina. O žys, bijo biškį. Dar žmonių. Eiku savo. Jau buvo pakėlę, dar nuleido, dar kiti atbėga. Filmas čia, Hebra, filmas. Štai. A, sorry. Jo. Ai, praeit žmogui reikia. Juk mokba? Ha? That's not mine. Praėjo dar 50 minučių nuo mano įlipimo ir tik dabar jau atkabino virvės. Nu, čia užtruko. Nėra čia grafiko iš tiesų, čia yra tiek, kiek žmonių eis, tiek praktiškai leis. Ne, nu jau kurie su motoroleriais, tai viskas jau yra riba, bet ta prasme pėstieji, be jokių transporto priemonių, tai čia
Nu, aišku, aš suprantu. Nori nieko nepalikti, kuo daugiau uždirbti pinigų. Ir kadangi nėra jokių registracijų online principe, kiek aš supratau, tai čia, nu, viskas gaunasi taip vietoje. Arba spėja, arba ne. Ką užsidaro? Stumšiu dviratoką, gal biškį giliau net po šitą fūrą, bet blembački, čia nais tas žuvų vanduo pastovi kapsi smirda. Ir man dviratis užšlops visai. Viskas. Saugiai. Atrodo dviratis saugiai. Galime pasimti ašiuką ir eiti viršų. Jei atvirai, tai bijau eiti viršų. Turėtų būti mėsmalė. Ja. Jo! Kaip mokykloje visi susėdė. Ir štai. Paliekam bimą. Paliekam gražiai bimą. Oi, maišau, badžiau. Manau, dar kada čionais grįšiu pasimti turo po šitas visas salas daugiau keliom dieno. Trijom, gal penkiom. Nes aš iš tiesų badžio kaip ir fainas, bet, nu, restoranai, kavinės, nu, principiai tiek. Bet visas grožis tai, kad turi labai daug aplinkui save salų. Ir galima tų visokių turų pasimti ir tikrai gerai praleis laiką. Pavyzdžiui, Balis to neturi. Nes Balis pats į savęs, nu, kaip pati sala egzotinė. Nu, ir turi Lamboką, ir turi Lamboką, Gili, Nusa Penida ir Lambongano, ar kaip tenais ta sala. Bet nu nėra tokių turų ir smulkių salelių, tokių, nu, tokių visiškai egzotinių vietų. Ten jau principai pakankamai rimtos salos, į kurią atplaukė ir jau kažką veiki. Bet va, kad tai plauka tarp salelių, tai va čia tuo šitą gal vietą ir pasižymi savo egzotiką. Tai iki čia, jeigu taip tarkim iš Vilniaus iki čia atsidurti, tai įsivaizduoja toks, tai turėtų būti skrydis. Vilnius, Stambulas, Džakarta, Denpasaras, Badžio. Jo. Toks eiliškumas, tai sakykime, į vieną pusę iš Vilniaus į Džakartą kokie 500 eurų grubiai. Galime ir pigiau gauti. Į vieną pusę brangiau gaunasi būna, jeigu perki. Bet dabar skaičiuokime į vieną pusę. Tai jo, Vilnius, Džakarta 500 grubiai, Džakarta, Balis, nežinau, manau, iki 100 eurų, gal net po 5 eurų, kažkas tokio, taip įsivaizduoju. Ir Balis čionais irgi apie 1 valandą skrydžio, tai gal irgi iki 100 eurų, aš taip įsivaizduoju. Nežinau šiaip šitų vidinių skrydžių kainų. Tai vieną pusę, manau, tikrai realu iki 700 eurų suskraidyti. Jeigu įmant bendrai viską, tai turbūt gal tilptų ir 1000. Gal dar pigiau, jeigu įmant pirminą gal iš karto. Aš tikėjau į priekį, kai skridau į Džakartą.
Tai sakykime, jeigu telpi su skrydžiais iki 1000, nu kiek čia savaitė, dvi, tai realiai 1,5–2,000 eurų žmogui, va. Ir principe pamatai tuos pačius vaizdus, kaip vos ne Maldyvuose ar kažkur, kur žymiai viskas brangiau. Va, plauka į Komodo turą. Prie savęs tempiasi dvi motorinės valtelės, tai čia turbūt nardymui, nes su jom plaukia gidai ir grubiai nurodo, kurie kryptimi turėtum snorklinti, kad pamatytum mantarają. Jo, tai čia jau šitas toksai Jacko Sparrow. Jacko Sparrow laivelis tai jau bus turbūt 4 naktim ir 3 dienom. Kažkas tokio. Fainai. Aišku, jau greitis ne tas, bet pailsi daugiau. Bet nedursiu, tai buvau stovim. Nu, daug žmonių, šiaip nežinau, gal dėl to, kad aš atplaukiau sekmadienį, o šiandien darbo diena, keltenis. Trečiais atrodo. Tai gal dėl to, kad darbo diena čionais gal normalus skaičius, tiek žmonių. Sekmadienį tai tikrai nebuvo tiek. Buvo pilnas kaip ir keltas, bet žmonių ne per daugiausiai. Sakykime, 2 gubai turbūt, 2 gubai. Tai taip jau čia gauti staliuką tokio laisvo, tai nelabai, va čia žmogelis pakritęs, ilsisi. Na čia visi ilsisi ir visi mane žiūri. Bet, nu ką, vis tiek turiu truputį plotelį, reikia plotą susimontuoti, jau nemažai valandų plaukiam. Šiandien biškį anksčiau pradėjom, tai dar porą valandėlių kažkur, aš taip įsivaizduoju. Buvo muzikos šią paleidę. Per Yamaha, tai tokia birbalinė, kai čia pradėjo kalt per tas kolonkes, tai net nieko nebuvo iš tiesų ir manoma ir pafilmuoti. Jie mėgsta muziką. Nu, ten tolumoj, Komodo sala. Praplaukėm jau, čia dabar smulkesnės salos prasideda. Nu ir štai. Uostas. Šiaip visai greitai. Ką čia turim, 4:30? Nu tai jo, realiai. Aišku, dar kol prisišvartuosiu, kol ką, tai dar 20 minučių. Kita buvo visą perėję, reikia praeiti, sukilti ir nusileisti. Dabar aš įsidėjau prie kompo, pasijungiau Google Maps'us, pasiskaičiavau kilometražą. Tai, nu, realiai, aišku, be keltų, 2400 nuo va šito uosto iki pat Džakartos, iki pat Vytauto namų. Pro Tengaro salą 800 km, pro Lomboką salą 900 km, pro Balio salą 200 km ir pro visą Javą 1300 km. Jeigu gerai suskaičiavau, nieko nepraleidau, tai kaip ir 2-4 atrodo, ne? Atrodo. Tai jeigu taip į dieną laikyčiau po 100 km, tai teoriškai kaip ir 24 dienos. Pridėkime laisvadienius, kurių turbūt bus dar kokie 3. Tai jau gaunasi 27 dienos. Ir dar pridėkime keltus, tai bendrai keltų trukmė irgi turbūt susigaiškia vienos dienos. Tai kokias 28 dienos, tai nepilnas mėnesis. Čia jeigu laikau 100 km per dieną, norėtųsi biškį greičiau, nes čia labai gautųsi paskutiniam dienom gegužės grįžčiau į Džakartą. Okay, kaip ir okay, aš noriu iki birželio būti Lietuvoj,
toksai mini planas mano. Tai gal kažkur pavyks biškį paspausti, nes dar būtų smagu ir pačioj Džakartoj kažką dar nuveikti su Vytautu ir Nija, taip papramogauti paskutiniam dienom prieš išsiskiriant ir tada jau į Lietuvėlę. Aišku, kur kalnai, tai tu ten neprispausi nieko. Bet kur lygesnis kraštovaizdis, galima biškį ir daugiau pamint dviratį. Iš čia principė matosi mano viešbutis, kur gyvenau. Tai dabar čia taip prisišvartuos, tai mano dviratis yra šito pusėj, pačiam gale, tai aš pats paskutinis išvažiuosiu ramiai savo. Ta mečetė gražiai atrodo ant vandens, ant polių pastatyta. Tadam. Viskas, be 15:05 grįžtam į West Nusa Tenggara. Prieš tai buvom East, rytų Tenggarui, yra dvi Tenggaros. Dabar visas kelias tęsis į vakarus. Let's go to Bima. Jo, graži ta sala, Tenggara, tik tai žmonės tokie irgi išpratė kaip su Matroj vienodai, tai reiškia, kad turizmo nelabai yra. Tik tam tikrose taškuose ir miestuose, aš jį bendrai saloje, tai ne, aš jums šiandien irgi ateivis. Šitos pusės kilti lengviau, nes nėra toks status sukilimas. Jis ilgesnis, bet nuožulnesnis, tai taip po truputį lietai va. 5-7% ir jau turiu 259. Dar 300 metrų ir bus viršūnė. Jo, tai šiandien planas tiesiog pravažiuoti šitą perėją ir nusileidus kažkur apsistoti. Nu ką, viskas, principė sukilau, kas čia, 25 km ir beveik 500 metrų, easy, aišku, gal dėl to, kad pastarąsias dvi dienas čilinau, tai ko jėlės tokias biški labiau atsigavusios, aš pats atsigavęs, tai visai kitas kaifas buvo minti, negu kai čianai svariau prieš 3 dienas, pavargęs po 100 km dar 50. Tai yra skirtumas. Tai principė dabar dar apie 20 km nusileidžiu ir kažkur bazuosios. Būtų gerai neįsiploti kokį ožį, o žaibuoja. Tai dar būtų gerai ir iki lietaus pasistatyti palapinę. Bus įdomu, kaip stovės mano palapinė dabar suremontuota. Žodžiu, važiuojam. Šiandien toksai vlogelis beveik naktyje, bet nu, tokia diena.
kelto nepaspartinsi. Tiesa, šiandien ryte atsikėliau. Pradžiui nepajutau, paskui pamačiau. Žinot kas čia? Pradžiui gavau blemačkį, kažkur prasibraukiau ranką. Ir taip nemaloniai kažkoks, lyg apdeginimas, nesuprasi. O čia toksai yra blakių. Blakė sukandžiojo naktį. Jie skandžiojo žmonės. Tai bedbugs, jo, bedbugs angliškai. Blakės lietuviškai išvertus. Tos, kurios yra kaldroje, lovoje. Tai... Jo. Ir nemaloniai. Vakar, užvakar nieko nebuvo, o šiandien atsikėlio, bam. Ir kaip tik net pasižiūrėjau nuotraukas. Kaip kandžia, tai va būtent toksai, tokiai liškumų net ir parodyta, kad jos kandžia. Tai žodžiu, kaip ir 100%. Nei gerai, nes šiaip tai tada reikia visą patalpą dezinfikuoti. Neužtenka vien ir skalbti patalynės. Žodžiu, apkandžiotas blakių, nu bet čia aš tai nieko jau išvažiavau, jiems didesnė problema. Tam hosteliai. Na, atvažiavau iki numatytos vietos. Šlaubaumas, gan labai aukštas. Tai gerai, pralysiu. Čianais kaip ir kažkoksai savartynas ir už jo upė teka. Tai pabandysiu pralysti. Kom gerai, kad jeigu jau yra vartai, vadinasi, eismo nebus. Pabandom lysti. Pamiršau paminėti, kad čianais gelžbetonė kažkoks savartynas. Gal ne gelžbetonė, bet kažkas yra. O iš čia atvažiavau, ten tolumoj kelias, tai šviečia kažkokia šviesa gatvės. Ir va, plotai pakankamai lygų, akmenų nėra, žolė tokia trumputė, bet okei. Paskui jau čianais prasideda akmenys, nu ir upė. Kadangi čianais tos upės tokios visos, nu patys matyt, jų švarą, tai... Dabar tai aš jau nesiprausiu, gal rytoj pasižiūrėsiu ryte, bet kažkaip abejoju. Bet šiaip vieta pakankamai rami, tai liuks. Dviratukos šviečia blizgat viską. Ir ką, bandysim statyti palapinę, kurią susiremontavau. Jo, traukiam, žiūrim, kaip čia statosi. Nu, turėtų būti viskas kaip ir good. Nu ką, atrodo, suveikė vamzdukas. Formo principė viskas tvarkoj. Tik tai ta vieta, kadangi jinai tokia išstorėjus dėl vamzduko, tai prava šitas va, vietas sunkiau prasikišai, tai teko ištraukti net šnirelį. Šiandien yra dvi vietos, abiejose pusėse, kur skirta šnirelį sitemti prie kažko, kai jau čia, kai būna žiauri audra, niekad nėra tekę temti. Gal vieną ar du kartus teko gal temti šitą. Nu gal kažkada vieną kartą ir panaudojau anoj palapiniai, bet tai čia ekstra atvejis, nes šiaip tais užtenka, jeigu rimta audra, tiesiog visą apačią susitempi. Čianais yra labai daug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, skaičiuoju kuliukus. 7, 8, tai 8 vienoj pusėje, 8 čia jau 16, plus dar čianais 2,
apie 18 kažkas tokio koliukų, tai jeigu tai visą dugną gražiai susitempi, tai čia... Jam ir taip aš taip žiūriu tą ranką sukandžiotą ir taip galvoju, ar nėra niekad buvo anksčiau, ta prasme, kaip žinoti, ar čia tikrai blakės ar ne blakės, tai žinokit, skauda, neniešti, skauda ir čia ne tai, kad kažkoks spuogas, bet atrodo, kad grinai toksai, ką žinau, nublema, lyg būtum nubrozdinės arba kažkaip lyg prideginės būtum, nudeginės, nežinau, su kažkuom. Nu, ta prasme, nespuogo tipo randeliai. Ir va, kiek žiūrėjau prie Google, tai jo, jie tokią juostą, juostam tokiomis kandžioje. Ne tai, kad belė kaip išberta, bet tokiom va juostom. Tai va, čia yra blakių taip pat ženklas. Kad buvo blakio, ne šiaip atsitiktiniai ten per naktį išbėrė. Nu, nežinau, gal pasitepsiu jodo, turiu jodo. Kažkiek dezinfikuot, aš čia nežinau, čia reikia dezinfikuot, nereikia. Nu ir viskas. Rami naktis, jo, rami naktis pakankamai. Ten kažkas užsikūrė laužą, bet gal neteis. Pūslėm nusietas, sukandžiotas, prakaituotas. Nu taip, tokios tos mano kelionės čia. Ne žvaigždučių viešbutį gyvenu. Nors turiu pripažinti šitoj kelioniai. Tikrai prabangiai pakankamai buvo vietų, kur pagyvenau, nu, bet taip jau gavosi. Ten jau, čia mes jau pakankamai jau man labai fancy, aš nepratęs taip. Ne mano stilistika. Mano stilistika, va. 1.5 kvadratinio metro. Lubos siekia mano aplaukus. Už 2-3 dienų bus, jo, 30 diena. Jo, bus lygiai 4 mėnesiai kaip... Aš nesikerpau plaukų. Žodžiu, mušu rekordus. Tai esu tik tais 9 kilometrai nuo Bimos. Jo, tai rytoj ryte atsikelsiu, nulėksiu iki Bimos, pavalgysiu pusryčius ir įdėsiu toliau savo maršrutų, kuriuo jau čia nais išvažiavęs. Na ir tik tais po turbūt 2 dienelių iššoksiu į naują kelią. Planas. O bendrai ten Gauroje yra man 800 km. Tai užtruks ilgiau. Ilgiau nei savaitę iki balio. Nes dar Lamboką reikės pravažiuoti. Nu, Lamboką gal pavyks per dieną. Tai žodžiu, dar reikės paprakituoti. Gerai, bičiuliai. Gerams vakaro. Ačiū, kad buvot. Ir dabar vėl įsivažiuojam į važiavimo ritmą. Peace out.